pirmi pasaulį pagal narkotikų suvartojimą, pirmi pagal psichinės ligas. Nu tai kai šitus tris sudedi, o, tai kodėl, ane? O kodėl pas mus taip yra? Ganas tas nusikalstamumas beprotiškas, jo. Klausyk, bet kaip mums tai pardavė? Kodėl iki šiol parduoda, kad jinais yra super šalis, nereali šalis, viskas tai... yra super? Pačiu pradžiu man, žinai, užkliuvo šiek tiek, tu pasakė, kad kiekvienas gali išmokti, ir dabar pabandomu koreliaciją tokią pravesti. Kiekvienas gali pasižiūrėti kažkiek video, kažkokį tai valandų skaičių praleisti, kažkiek laiko, nu, ne dieną, ne dvi, galbūt mėnesį, du, tris, pusmetį, metus, perskaityti kažkiek medžiagos, kažkiek pasipraktikuoti, galbūt su draugais, po to galbūt be pinigų, po to su mažiau sumom, ir gali tapti pokerio žaidėjais, kurie galėtų save išlaikyti. Nu, aš to įsitikinę šiaip pasu. Sveiki, draugai! Pirmadienį sutereiškės viena, kad šiandien pasirodys naujas podcastas. Šios dienos svečias yra Laurynas Levinskas. Tai yra profesionalus pokerio žaidėjas, mūsų tautietis. Atsisėdome su juo praeitą savaitę ant šitų kėdžių ir pasikalbėjome apie gyvenimą. Iš tikrųjų, galbūt podcastas nėra toksai gilus, sakykime, apie gyvenimo prasmę ir taip toliau, bet šiaip jisai labai toksai lengvas, light, neįpareigojantis ir labai labai įdomus pokalbis. Ačiū Laurynui už tai, kad jisai atvažiavo čionais. Dabar, kiek aš žinau, jisai žaidžia, man atrodo, Monte Carlo pokerį. Linkime jam sėkmės. Ir noriu padėkoti, aišku, ir mūsų rėmėjams. Taigi, numeris vienas, tai Švaros rykliai, tai yra autoplovykla Nemėžyje, visai neseniai atsidariusi rankų plovykla Vilniaus mieste, netgi galima taip pavadinti. Jeigu jūs gyvent netoliese, arba tenai, sakykime, jūsų netoliese kažkokio darbas, arba jūs važinėjate tais reikalais, būtinai užšokite už labai gerą kainą, jums kokybiškai nuplausų automobilį. Ir antras mūsų rėmėjas, tai yra Tomo Rusako nekilnojimo turto brokerio komanda. Tomas Rusakas yra mano geras senas draugas, iš tikrųjų, ir visiems draugai jums rekomenduoju. Jeigu jums reikia išsinuomoti būtą, nusipirkti būtą, parduoti būtą, surasti nuomininkus, visada kreipkitės į šitą žmogų, jisai turi savo komandą, neseniai atsidaręs jo komandos ofisas, galite drąsiai tenai sušokti, su juo pabendrauti, padiskutuoti ir tikrai surasit bendrų sąlyčio taškų, sakykim taip. O dabar, draugai, gero jums žiūrėjimo. Iki. Smegenys vis. Jeigu mes, žinai, galėtumėm panagrinėti, nu, pavyzdžiui, žmogus sako, papildai yra chemija, kad tai kenkia organizmui ir viskas. Aš norėčiau sutikti tokį žmogų ir pasakyti jam, pavyzdžiui, okei, išvardink, kad tu valgai, pavyzdžiui. Nu, ir jisai, pavyzdžiui, pasakytų dešrelę, arba dešra, arba margarinas, dar kažką. Nu, sakyčiau, ateik dabar čia. Dabar pasižiūrim į sąrašą. Išsiaiškinam, kas ten per čia kažkoks pavadinimas, ten dimetil kažkoks. Sakau, įsivaizduoji, kas tai? Ne. Nu, tai sakau, kodėl valgai? Čia tipo ne chemija. Supratimas yra toksai, kad chemija, kad čionais vartoja tik tai sportininkai arba tie, kurie, nežinau, nori užsivaryti. Tai va, lygiai tą patį man ir sakė, kur šnekėjau apie baltymus su bičiu, jisai sako, grinai. Aš savo malonumą čia sportuoju, eina į sporto klubą, lošia, ką aš čia savo malonumą, aš čia profesionalas nebūsiu, žinai. Nu, bet tai kam tu tada eini, nu, nes vis tiek didelę dalį to rezultato sudarys mityba ir panašiai. Faktas, tai čia geriau, žinai, aš visą sakau taip, geriau maitintis tinkamai ir net nesportuot, jeigu turi pasirinkimą, negu sportuot ir vis vien šlamštai save kimšti. Na, nebent labai žiauriai daug sportuoji tada. Jau ta metabolika žiūrės. Bet vis vien supranti, kokias tu medžiagas į save įkiši. Nu, tiesiog įsivaizduok, tavo kūnas yra geriausia, kad tu turi pasaulyje, tu nieko geresnio neturėsi. Ir tu vis brūda kiši. Ne tai, kad tiesiog neskanu arba netaip maistink, tiesiog yra nesveika. Perteklius, druskos, cukraus, visokiausių transriebalų. Nu, fu, geriau, žinok, jau maksimaliai bandyti. Na, labiau turėjau, įsivaizdavau ten kokį kaip Phelpsas, pavyzdžiui, žinai, ar ten Mayweatheris, kurie šiaip daug gan junk foodą valgo. Bet dėl to, kad jiem kažkaip ant tiek sugreitėjus nuo to kardio, beproto daug darimo metabolika, kad jiem reik, pavyzdžiui, per dieną ten 13 tūkstančių kalorijų suvartoti, nu nesveikus kiek. Mačiau Phelpso, apie Mayweatherį nemačiau. Mayweatheris, jisai sako, kad jis daug gan valgo tipo šūdą, bet sako, nieks pasaulį tiek nesportuoja, kiek aš, tai pas mane ten, nu tos normos dienos, ten tų riebalų, cukraus ir panašiai yra visai kitos negu ten. Bet blemba, jisai mažas, lieknas. Jo, jisai ir šiaip amžiui. Toks lin, nu, ta prasme, ryškus. Nu, matai, juodaodis, aš kaip visą sakau. Jeigu jūs galvojat, kad busit kaip juodaodžiai, jeigu tenais netgi prisipykškinsit chemijos,
palikit tą mintį, nes juodaodžiai jie iš kitos planetos. Nu, ta prasme, jie gali vos sportuoti arba tiesiog gali tampyti kažkur dėžės, atrodys kaip kultūristas palyginus su tavim, kur tu valgai teisiklingai, sportuoji 4-5 kartus per savaitę, prakaitė lėja, o jisai tiesiog ten patampė kažkur, jau gyslo, žinai, pavyzdžiui, lendant bicepsą. Nu, sorry, bet taip yra. O Phelpso aš mačiau, kad Phelpsas, kokia jau ten mytyba, jisai kažkiek picų į dieną suvaro, makaronų belė kiek. Sumuštinio pusryčiam tam visokio. Vosnės. Aišku, aš ten įsivaizduoju, tam bus ta pica pilno grūdo, kaip nors, nu viskas vis tiek nebus ten tas jau visai dažniausiai. Kažkiek paderinta, žinai. Red Bull'o ten turbūt litrais, bet galbūt remiamas, žinai, to Red Bull'os galbūt dėl to sako. Gali būti, jo. Jo, to Red Bull'o aš nesuprantu, nes esu net pats matęs, žinai, gyvai ten. Aš žaidžiau ten pokerį su Neymaru ir jis ten tą Red Bull'ą iš vien varo ten. Po to vėl kažkoks kitas, ai, ten toks Tito Ortiz yra. Jis irgi tą Red Bull'ą iš vien varo, žinai, laisvalaikį netgi, taip keista kažkaip. Pala. Su Neymaru? Jo. Prie vieno stalo? Jo. Kur čia buvo? Barcelona. Pala, dabar papasakai iš pradžių. Papasakosi aš istoriją apie tave, apie kaip aš apie tave sužinojau. Ir va to, kiek aš žinau, kiek tu man sakėjai, šiek tiek mus daugiau sieja, negu aš manau. Man kai vis ta, pradėjau daryti podcastus, pradėjau rašinėti. O, geras podcastas, reikėtų pasikviesti tą ir aną žmogų. Man vis parašo, aš vis kopį į Facebooką paste, į draugus pasikviečiu. Ir kada ateina laikas pafilmuoti podcastų, žinau, kad pavyzdžiui, sekančią pirmadienį turiu. Arba savaitę į priekį ir aš viešau, pasižiūriu, kad kažkoks draugus yra žmogus, kurio asmeniškai nepažįstu, nes kitų nepriimu. Reiškia, reikia nufilmuoti podcastą. Žiūriu, yra Laurynas, parašau, viskas tu atsiduri čionais. Pasirodo, tu man rašėjai. Jo, aš seniau jau gerokai tau esu kažkada rašęs, nes pasižiūrėjau su Šiškinu laidą ir nu, patiko šiaip labai, labai fainas formatas. Nes nu, Lietuvoje kažkokio analogo aš bent jau nesu matęs, kad būtų tokios formos laidelė, žinai, kur yra tokia laisvas pokalbis, nes aš pats esu dalyvavęs radijo laidoje, kas buvo gan tragiška. Kodėl? Nes buvo žinių gal radijas ar LRT, nu kažkoks rimtas radijas labai ir aš ten buvau aš būtent toleruojamas. Maždaug požiūris atėjo kažkoks kartiožnikas, kuris ten vos ne ruletę suka ir kažkas jam čia pasisekė, nu ir dabar reikia jį, nu vienu žodžiu, netgi taip iš tos pusės, kad aiškina, kad čia ką aš veikiu, tai yra nesąmonė ir panašiai, žinai. O kitą kartą buvo tokioj irgi laidoj, kur daro šau tiesiog, kad kažkokius reitingus gauti ir tiek, nu, kažkokio tokio pokalbio normalaus, tai nesu turėjęs, nors buvau jau kelis kartus kažkur pasivaidenęs. O tu galvoji, televizijoje kažkur kažkas daro iš vis normalius pokalbius, tai nesurežisuotus, kad panašu, kad nelabai. Labai rėmai, žinai, turbūt, įspausti į rėmus žmonės. Clickbaitas reikalingas. Teoriškai, kada aš atsisėdu čionais, aš neįsivaizduoju, kur nuės pokalbis. Galbūt nuves link dvasių, galbūt link pinigų dėl materialinių vertybių. Aš neįsivaizduoju. Bet aš niekam nesu įsipareigojus. Niekam nieko neskolingas absoliučiai. Žmogus gali žiūrėti, gali ne. Bobutė neįsijungia, kuri ten nori pasižiūrėti žinias, ta prasme, kad jie patiks ar nepatiks, ar po to turėčiau prieš ją teisintis kažkaip, tai va taip ir gaunasi, žinai. Tai ta ir bendruomenė turbūt tokia vis tiek suinteresuota kažkokiu tobulėjimu ir panašiai. Valandą pusantros, kai kada netgi 2 valandas, ne kiekvienas gali išbūt, žinai. Sakai, kad nėra tokių laidų, aš manau, kad iš tikrųjų yra, bet aš netgi aš apie juos nežinau, nors aš bandau, žinai, panašyti Lietuvos YouTube, pasižiūrėti, kas iš tikrųjų kas vyksta, kokie trendai, bet Lietuvos YouTube, aš kaip visą sakau, jo tiesiog nėra. Jisai yra su tokiam peržiūrom, kaip pas mane, ten 5, 3, 2, 10 tūkstančių peržiūrom. Nu, čia ne, skaitosi, kad net nėra. Aš nežinau, kodėl, bet arba žmonės tingus pas mus Lietuvoj, arba bijo reikštis, nors, žinai, komentaruose anonimiškai visada reiškia. Aš įsivaizduoju, kad turbūt... Nekuria, žmonės nekuria kontentų. Baimė su failing, žinai. Nors tie, kas bando ir tie, kurie nebijo, tai kai kada pasižiūrė, what the fuck. Nu, belė ką, absoliučiai. 20, 30, 100 tūkstančių peržiūrų. Absoliučiai, belenkas, žinai. Aš šiaip net nesu kažkokiam paieškom užsiemęs, bet tokiam kaip... Aš šiaip vadomės tokiais dalykais, išklausau visokias ten laidelės, podcastus, dažniausiai užsienio. Nu, bet iki manęs neieškančio nėra daėję, kad, žinai, Lietuvoje kažkas panašaus vyktų, va tik tais tavo ir esu matęs. Kaip rekomendat videos buvo, iš kur? Buvo geras klausimas, iš tikrųjų, iš kur aš jį pamačiau? Neatsimenu. Klausyk, papasakok apie save turbūt, kad žmonės suprastų. Aš tai žinau, kad tu esi profesionalus pokerio žaidėjas.
Taip, tai yra pagrindinė veikla mano, dabar truputį uostinėjęs į kitas rytis, į verslą norėčiau eiti, kurti verslą, kol kas šiokiam tokiam investicijom užsiemu, bet pats dar savo verslo aktyviai nekuriu, aš labai aktyviai to domėsiu pastarosius gal 8 mėnesius, daug ten knygų visokių, kažkokių YouTube laidų ir panašiai, apie į tą pusę domiuosi, tai va, ir mėgstu sportą. Pagrindiniai dalykai. Iš kur atsirado tas pomėgis pokeriui, sakykime? Kada supratai, kad tai? Tai ankstyvoj jaunystėj, mokyklos dar laikais. Įvyko toks dalykas, kad aš šiaip visą turėdavau tų kišenpinigių ir panašiai. Ir tada ten išsiskyrė tavai, išėjau gyvent pas senelius. Ir gavosi, kad nebeliko jokių pas mane tų pinigų. O įpročiai išliko, kad aš noriu eiti kiną, noriu ten dar kažką veikti. Ir pradėjau ieškoti būdų, nu, prasimanyti. Tai prasidėjo viskas nuo visokių kitokių dalykų, tam kokį biliardą žaisti iš pinigų su draugais, ar ten nežinau, ką aš ten dar dariau. Ai, buvau lažybų punktas, kur pas mane ten tokiu pačiu koeficientu, kaip top sportą galima statyti mažom sumom visai ten. Nu, buvau prisigalvojęs. Nepavyko? Ar pavyko, jo, pavyko. Lisuodavau, bet nedideliam ten sumom. Būdavo lubas, kiek daugiausiai gali statyti, nes negalėsi išmokėti po to, jeigu laimės. Nu ir atradau, kad mokykloje žaidžia kiti pokerį iš pinigų per pertraukas arba net vietoj pamokų mažom sumom. Ir nusprendžiau, kad reikia išmokti žaisti, nes nelabai galiu sauliaisti pralaiminėti, nes neturiu pinigų. Tai pradėjau mokytis, žiūrėti visokius video, mokomosius knygas skaityti ir pradėjau laimėti, o po to ir atradau, kad ir internete užsiema to žmonės iš įvairiausių sumokti. Taip ir atsirado mano gyvenime štai. Bet to galima išmokti, ar vis vien smegenų kažkokia tai struktūra turėtų būti tam tinkama? Nu, supratau, kad menininkas turbūt bus prastas fokerio žaidėjas, turbūt labiau apskaitininkas, kas skaičius mėgsta. Nebūtinai šiaip. Iš tikrųjų yra kažkokios savybės tavo natūralios, kurias yra labiau tinkamos pokeriai, bet manau, kad bet kas tikrai gali išmokti. Nėra čia kažkoks ten raketų mokslas, kad labai būtų neįkandama. Aš pats nelaikau savęs kažkokiu proto guzą ar kažkas tokio. Tiesiog ten darbo idėjus normaliai tikrai, manau, galim išmokti. O savybės, tai jo, matematika, jeigu gerai sekasi, yra gerai, bet aš matematikos turėjau neigiamą pažymį ir nuo 10 klasės jas nesimokiau iš viso. Tai man gal kažkokias kitos savybės. Aš įvardinčiau, kad disciplina yra svarbu, emocinė kontrolė. Nes jeigu tu pralaimi, susinervuoji, tam pradedi tada kažkokius neadekvačius emocinius sprendimus priminėti, tai yra negerai. Tai gal tokios savybės, jeigu iš savęs esi disciplinuotas toks žmogus, negreitai susinervuojantis, neazartiškas, nes turi išlaikyti profesionalų požiūrį į reikalą, tai turbūt tos savybės, kurios yra tinkamos šitam reikalui. Visada buvai toks šalto... Ne. Vaikas takošis? Aš buvau, kai man buvo gal 16 metų, 15, buvau prasiskolinęs ir prasilošęs ant statymų sportą. Mes su draugu tam vasarą kažkaip sugalvojom, kad čia dabar mes žiauriai gudrus esame. Ekspertai. Kad mes labai gerai išmanom sportą, nes domimės. Bet iš tikrųjų labai tragiškai mes ten viską darom. Dabar kaip pažiūriu, nes dabar jau šiek tiek daugiau žinių turiu, nors neužsiemu statymus, bet šiaip. Tai vienu žodžiu, aš buvau savo, be jokių pajamų, aš neturėjau absoliučiai jokių pajamų ir buvau savo geram draugui skolingas 2600 litų. Tuo metu tai buvo, nu, man milžiniški pinigai, ne? Mano pajamos, tai ten kokie 5 litai. Pala, kas tavo draugas buvo, kad jisai tik pinigų turėjo? Nu, jis ten palikimas dar kažkas, nu, turėjo. Bet jisai tavo bendraamžis buvo? Jo, jis buvo mano bendraamžis. Ir aš jam buvau skolingas, nu ir tada sugau, kad viskas, reikia čia rišti šitą reikalą. Ir iš tikrųjų, tai kaip ir tapo vos negeriausia, kas man galėjo nutikti šitą situaciją, nes jie ir išugdė tą discipliną. Aš nusprendžiau, kad kol aš negražinsiu šitos sumos, aš neįsiu į jokių pramogų, iš viso atsiribojau nuo ten vakarėlių, nuo bet ko, ten kino, ten kavinės ar dar kažko. Ir vat išmokau žaisti tą pokerį ir kiekvieną dieną, ką aš laimėdavau, viską jam atidodavau. Ir per gal ten 6 ar 7 mėnesius aš viską atidavau. Ir realiai per visą tą laiką iš viso nebuvau iškišęs kojas iš namų.
Bet nebuvo man nei nemalonu, nei kažkaip aš blogai jaučiausi dėl to. Aš visai mėgavausi tuo, kad aš esu toks disciplinuotas, kad man pavyksta tai daryti. Ir pas nustebęs netgi buvai? Taip, netgi nustebinau save ir tada taip ir išsivystė ateičiai, kad man teikia malonumą priimti tuos teisingus sprendimus, kur aš galėčiau galbūt galvot, kad aiš ir taip turi pinigus, palauks, jam netaip reik dabar ar dar kažką. Bet žinok, yra žiauri pagunda, ta prasme, žinai, aš paprastoj šeimoje gimęs, buvo tų pinigų, maistų viskas ok, žinai, bet nebuvo ten virš kažkiek didelių sumų, kad galėčiau sau leisti, nes sakykit, na, trečią, ketvirtą. Ir atsiranda gyvenime tokie, pavyzdžiui, momentai, kada atrodo kažką parduodė, arba geriau kažką parduodė, arba daugiau parduodė. Treneriai, pavyzdžiui, dirbė, žinai, treneriai labai gerai pas mus uždirba, sakykime, tai tūkstančiais, tūkstančiais, geras treneris gali uždirbti ten 3, 4, 5 tūkstančius eurų į mėnesį. Daug darbo, daug turėtų ištvermės, sakykime, tiek psichologinės, tiek fizinės, bet gali. Nu ir atsiranda tiek pamažu pinigai, tu supranti, kaip ir tau, pavyzdžiui, užtenka ten iš gyvenimo 600 eurų kokybiškam, tu turi, pavyzdžiui, 2000 eurų. Bet žinai, kad blemba, nu šiek tiek pataupius, galbūt reikėtų atsidaryti verslą, galbūt reikėtų tą įsigyti. Bet tokia žiauri pagunda, blemba, dabar yra, oi, telefonas, tikrai reikia naujo telefono. Čia kažkoks laptopas senas, laptopas, ne problema, žinai. Ir po to vis pagauni, kad nulis, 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 antupų nėra, ateina kažkai tai šiek tarp, reikia už kažką susimokėti, fuck, pinigų nėra. Tai vat iki šiol man dar sunku, aš iki šiol, žinai, vis pagaunu, šiek tiek gerai užsidirbu, nu ir pasita, šmutkių reikia, tikrai reikia tau drabužių, važiuojant, fuck, po to galvoju, nu bleba, nereikėjo, žinai. Tai vat jeigu tu tą sugebi, tai... Na, čia tas, tie gaunasi tokie excuse'ai, toks kaip ir melas lengvas savo, žinai. Taip, taip, taip. Tai čia vienas, manau, iš principų sėkmingų žmonių yra prigauti save... Meluojant patį savo. Nes, nu, kiekvienam žingsnį labai daug tų situacijų, kad ir su to mytyba ar dar kažko, kur prisigalvoji priežasčių, kodėl savo gali čia dabar leisti ir panašiai. Ar ten miegoti ilgai, jeigu nusprendi, kad trumpiau. Ja. Klausyk, kaip pasikeitė gyvenimas žaidžiant pokerį? Žaidėjai online, kaip supratau? Taip, taip ir mus bet... porą metų online, po to ir pradėjau gyvai važinėti. Online žaisdamas naktimis žaisdavai? Nu, dėl Lietuvos laiko juostas taip, nes geriausi visi turnyrai pokerio vyksta naktį šiaip Lietuvos laiko. Nu, vėlų vakarą naktį. Kodėl? Dėl JAV? Jo, šiaip ten pagal tą daugmaž laiko zoną sudėlioti visi turnyrai. Nors dabar amerikonams šiaip uždraustai nežaidžia, nelegalu yra internetinis pokeris Amerikoje. Jo. Nu, kada čia priimė ir kokio velnio? Prieš kokius, net nežinau, 5 gal metus, gal daugiau biškį. O kokio velnio aš tiksliai neatsimenu dabar, iš tikrųjų kažkaip jie nusprendė. Gal dėl to, kad jie, dėl to, kad jie nesusirinkdavo ten jokių mokymų, buvo tokia juoda zona, kur tiesiog daug visokių juodų pinigų atsirado. Vaikšto, ten priminat gal? Jo, gal net ir kokiam pinigų plovimui terpė palankė ir kažkas tokio ir taip ir gavosi, kad jie užsidraudė, bet šiaip kitur daugmaž, daugumai šaliau galima šiaip. Aš žinau, kad kai online žaidi, galima ne vienu stalo žaisti. I, taip, taip. Kiek varėjai maksimaliai ir kiek supratai, kad tau yra optimaliausia? Šiaip, būdavau gan išprotėjęs šitų reikalų seniau, kai pokeris buvo gerokai dar lengvesnis, nes vis dėlto dabar daug mokamosios labai medžiagos yra, tiek video formatų, tiek knygomis ir panašiai, YouTube laidelės, nu... Labai daug medžiagos ir tobulė žaidėjai jie mokas ir dabar lygis yra žymiai, žymiai aukštesnis, palyginus ten 5 metų atgal. Toks laiko tarpas trumpas? Jo. Tikrai daug jaunų labai žmonių, kurie nori taip va, vietoj to nuo 9 iki 5 darbo, žinai, galėti iš namų ir panašiai. Nu, plus ir... atsistato greitai, mažiau miega, nejaučia ten nuovargio kažkokio tai. Tai daug. Nu, yra tų pliusų tikrai. Ir... Dėl to, kai lygis aukštesnis, tai dabar reikia žaisti mažiau stalų, kad labiau susikauptų viską sekto. Seniau būdo ir 25 vienu metu. Einas, 25 stalai. Tokie mažiukai išsirikiavė per visą ekraną ir 10 valandų sėdė ir taip visą laiką greitai ir spaudė visus. Žinai. Bet vienas monikas buvo? Aš iš viso ant laptopo visur žaisdavau tiesiog. Be šans. 25 stalai. O dabar tai kokius žaidžiu 6 maždaug kažkas tokio, nes... Jau dabar 25 stalus žaidžiant, aš nepliusuočiau, aš taip įsivaizduoju. Nu, gal pliusuočiau, bet ta prasme būtų sunku.
Skaudėdavo galvą rimtai nuo to mąstymo? Nu, kažkaip, ne, iš tikrųjų. Man patinka būti toj tokiam būsenam šarp, žinai. Jo, grinai vos ne transas toksai pasinėręs. Tos valandos bėga, net nejauti. Visi kažką vartoja, supratęs, kad kažką suvartojus, pavyzdžiui, suaštrėja, nu ten kava. Nu, jo, tonizuot save žalia arbata, jeigu, tarkim, stiprią tokį jau pasidarau kaip reikiant, žinai, jeigu koks miegas pradeda imti ar panašiai. Nu, mitybą stengiasi, tarkim, jeigu jau tokia ilga ses ir panašiai, prisižiūrėt, bet man, pavyzdžiui, netgi tą tokią būsiną padaryt, kokią mėgstamą dainą aš užsileidžiu. Tarkim, ant repeat'o? Jo, ir jaučiuosi pavargęs, per pertraukėlį užsileidžiu, netgi gal pašoku, išsijudinu šiek tiek. Rimtai, tokie dalykai. Netgi kažkaip moksliškai yra, kad į tavo smegenis į alfa kažkokį bangavimą nukreipia tavo mėgstamas kažkoks gabalas toksai. Tai tokie menki dalykai. Iš kažkokių ten narkotinių preparatų tai nesu nieko bandęs. Nors esu girdėjęs, kad amerikonai šiaip seniau adderalį vartodavo žaisdami. O taip, šitą žinau. Ir smegenų veiklą įskatino labai gerai jisai. Jo. Ja, padaro tave irgi tokia, susikaupusi, žiūri, fokus. Klausyk, įsivaizduojam, kelių metų buvo, kada buvai pradėjai į pliusą, sakykime, nuo pokerio, normaliai taip? Nu, pirmą pusmetį, tai kai žaidžiau internete... Nu, čia iki 20 metų tau buvo. Jo, aš 18 gal pradėjau pliusą. Koks buvo pirmas jausmas, kada padarei gerą iš tikrųjų tokį pliusą ir maždaug koks tas pliusas buvo? Aš atsimenu labai gerai, kad pirmas nesąmonės pradėjau daryti. Iš pradžių dar buvau toks labai konservatyvus, nes taip atsargiai, čia ten pasidarai tą 100-200 dolerių, nu, nešvaiščiau, kaupiau ir panašiai. Bet kai pirmą kartą laimėjau iš 5 dolerių turnyro 3000 dolerių, tai tada atsimenu, kad visą savaitę baliavau. Ja, grinai tai buvo. Ja, tokia entuziazmas jaunatviškas užklupo. Klausyk, lyginant, man vis dažnai įdomu, aš pokerį, kada buvo banga, kokiais 2000 turbūt 8-ais gal, prieš 10 metų turbūt, žiūri buvo banga, Poker Stars, tai va, visi varė, Facebook'e varė. Aš kažkaip nelabai užsikabinau, aš visada toksai buvau pagailėt vis pinigų, aš kelis kartus bandžiau statyti tokiais keliais etapais, visada beveik į minusą, man po to labai buvo gaila, graužiau savo, ai, kit vėl neapsakiau, nežaisiu, žinai, aš žaisdavau, būdavo tiesiog ne online, žaidimą atsisinti kokį nors tipą žaidį, bet ne iš pinigų. Ne. Ir man visada būdavo įdomu, koks vat, skirtumas online ir su realiais žmonėmis. O pats gyvai žaidėjai kada nors bandėjai? Su draugais ten prie alaus būti ir viskas. Nu, šiaip yra. Aš iš tikrųjų pradėjau kai žaisti internete, naiviai maniau, kad nebus jokio skirtumo gyvai. Ir taip ėjau, gal net per daug pasitikėdamas savimi tą gyvą pokerį, kad tai čia gyvam pokerį dar prastesni žaidėjai ir čia jokio skirtumo, aš ateisiu ir viską daužysiu. Ir taip nebuvo. Pirmus gal 2 metus labai baisiai minusavau gyvų žaidimas. 2 metus? Jo. Ne, gal biškai mažiau. Bet kažkurį tokį gan apčiopiamą laiko tarpą. Nes visgi tas skirtumas, nu, jis šioks toks yra. Minusavai realiai, bet online'u gyvenai iš to. Toliau viskas gerai buvo online'u, bet gyvam aš minusavau. Reikėjo to laiko prisitaikyti, nors iš tikrųjų lygi žemesnis šiaip gyvai žaidėjų, jie prastesni yra. Bet yra visokių, nu, tokių kitų aspektų, netgi tas toks pasitikėjimas savimis tygius pradėjo atsirasti, kai kažkurį laiko tarpą aš nelaimėjau gyvai. Gal aš čia kažką netaip darau, pradedi save kvestionuot, tada pradedi skubėt, nes nesi užtikrintas, kad tu ramiai, disciplinuotai, žaisdamas, niekur neskubėdamas, tu čia laimi, nes kol kas tu nieko nelaimėjai. Tai tada prasideda kažkoks skubėjimas, kažką keisti, nu ir buvo sunki pradžia iš tikrųjų, kol kažką laimėjau ir nusiraminau. Bet šiaip yra papildomų tokių faktorių, kuriuos tu gali išnaudoti. Pavyzdžiui, gali netgi iš išvaizdos žmogus nuspręsti, kaip jis daug maž žais dažniau. Jeigu žmogus, ten tarkim, sėdi taip, žinai, labai susikaupęs, susisakstis iki viršaus marškinukas, toksai visas, ten kokia grukšnoja arbatėlė, tai jis konservatyviau dažnai žais, atsargiau žymiai. Jeigu ten ateina ten amerikonas, koks jaunas, kepurėlė atgal, akiniai nuo saulės, ten kašės maikė, tai jis agresyvų žymiai dažniau bus. Tokių netgi yra detalių, į kurias aš neatkreipdavau žiūrį dėmesį. Ten ar ilgai masto, ar trumpai masto. Pagal tai gali jau atmesti kelias kombinacijas, kokias gali turėti tavo varžovas. Visokiausi dalykai, fiziniai visokie išsidavimai.
Bet dress kodo jokio nėra. Tu prasme, gali ateiti, kaip ir sakė, su krepšinio marškinėlis, ne? Dažniausiai. Šiaip kartais būna tokių kazino, bet tik porą esu buvęs, kur ten turėjau su tų kostiumų. Bet šiaip dažniausiai tai gali bele ką ten rengtis. Kai kur netgi būna parašyta, kad turėtum rengtis, bet vis tiek praleidžia visus. Tai, jo. Netgi, tarkim, kai žiūri kortas tavo varžovas, būna kai kurie žaidėjai, kurie visiškai nekreipia dėmesį, kaip jie žiūri tas kortas. Ir, tarkim, labai išsiduoda. Jeigu ilgai žiūri kortas, tai prastai turi. Jeigu greit pažiūri ir paslepia, tada gerai turi. Nes, reiškia, jis pamatė tantuzus, tarkim, ir jis nenori išsiduoti, kad jos turi, tai greit paslepia tas kortas. Nu, visokie tokie dalykai. Ir pirmus tos porą metų aš visiškai nekreipdavau absoliučiai jokio dėmesio. Tai, kur, nu, tu labai gali kažkurioje vietoje daug laimėti iš tokių detalių ir smulkmenų visokio. Pradėjo tokie draugai pamokyti mane šiek tiek, kurie geriau jau tam gyvam pokerį gaudosi. Bet yra turbūt, mums pasakėjai, pavyzdžiui, kad kiekvien, jeigu vienas pažiūri, pavyzdžiui, o greitai, reiškia, gerą kortą turi. Bet yra toksai dalykas kaip blefas, ne? Profesionalai, geri žaidėjai, jie turbūt specialiai pinklės tokias. Tai vat prieš profesionalus, nu, tu matai, kuris gaudosi jau šitam reikale ir kuris ne. Labiau šitos stengiasi stebėt pas, kur matai, žmogus yra kažkoks neprofesionalus, mėgėjas ir atėjo savo malonumui pažaisti ir matai, kad jis žvalgos ten telefoną, maigo net nekreipia dėmesio, kaip jis į tas kortas žiūri ir tada, o tokių šiaip daug yra, iš tikrųjų. Ir galima pastebėti kažkokias tendencijas. Kur pradėjai žaisti gyvai? Lietuvoje iš pradžių ar iš karto išvariai kažkur? Iš karto išvariau, mano pirma stotelė buvo, man atrodo, Rygoje. Jo, Rygoje žaidžiau. Jie, iš tikrųjų, Lietuvoje problematiškai su gyvais turnyrais dėl įstatyminės bazės. Lietuvoje negalima didelių turnyrų rengti. Tai, o Latvijoje galima. Dideli turnyrai žmonių? Žmonių kiekio būtent, jo. Nes kažkokie ten dalykai, kad kazino labai brangiai kainuoja suorganizuoti turnyrą. Ir net nebūtinai jie kazinogi turi vykti užsienyje, vyksta ir konferencijų salės įvairios ir panašiai. Bet Lietuvoje daug labai biurokratinių spastų, kurie neleidžia padaryti to, kur iš tikrųjų tai būtų labai naudinga turėti. Pavyzdžiui, Estijoje vyksta kokie turnyrai, suvažiuoja iš įvairių šalių pasaulio, pokerio žaidėjai žais, susirenka, tarkim, ten, nežinau, keli šimtai žmonių, gal net tūkstantis. Taigi jie ir valgo, ir viešbutį apsistoja, ir baliavoja, ir panašiai. Jis moka mokesčius. Na, tai aš šiaip apsimokėtų sutvarkyti šitą reikalą Lietuvoje. Tai aš pradėjau Rygoje turbūt pirmas žodžiu savo turnyrą. O po to visur buvo įdomu pakeliauti. Ai, gal Airijoje pirmą turnyrą žodžiu. Labai užsikabinau, labai įdomu buvo, labai norėjau sugrįžti, vėl kažkur išlėkti. Bet gali vos ne kiekvienas senas atvažiuoti, tipo, sumokė įnešą kažkokį sumą? Nėra kažkokių kriterijų visiškai. Tu, jeigu turi įpirko sumą, tai tu nors ir kas nori. Bet yra profesionalų lyga ir paprasta lyga, ar nesiskirsto tai? Ne. Ne, visiškai. Turbūt nuo sumos iš karto tu bandai suprasti, ne, kas per žmonės žais. Nu, žinok, tarkim, netgi brangiuose turnyruose labai būna vis tiek dar mėgėjo nemažai. Pinigų turi, nori azarto, nori emocijų kažkokių. Ypač, pavyzdžiui, dabar buvau Makau, ten kiniečiai. Tai jie žiauriai mėgsta lošimus įvairiausius. Ir jiem net nesvarbu, ar pokeris, ar ten skauliukai, ar ruletai, bet ką žaidžia. Nes ten labai gilios tradicijos, netgi šeimos susitikimai kazino vyksta, kur visa šeima varo lošti. Ten, ar ten verslo susitikimai ir panašiai. Nu ir va tokių turtingų žmonių prieina į tos brangius žaidimus ir savo žaidžia. Tai nėra tikrai kažkokia atsiskiria, kad vien profesionalai kažkur žaidžia arba vien mėgėjai. Klausyk, nu aš nežinau, mano tokia, aš bent jau manau, kad mano dabar tokia yra svajonė. Apkeliauti kuo daugiau galbūt ne tik pasaulio, nu, ne viso pasaulio šalių, bet sakykime, visą Europą norėčiau apkeliauti, norėčiau į JAV nuvykti, į Australiją nuvykti, galbūt žinai, iki Pietų Amerikos nuvažiuoti. Tai man labai visai įdomu, žinai, kur žmonės gyvena. Jeigu kažkas nuvažiuoja, pavyzdžiui, tą pačią Kiniją, aš vis pasiklausiu, kaip ten kiniečiai. Tai vat papasakok, kokiuose šalyse buvai, kur didžiausia turbūt nuostaba kažkas sukėlė. Tai va būtent aš realiai pokeriui labiausiai esu dėkingas ir labiausiai džiaugiuosi, kad man suteikė galimybę keliauti. Ir irgi vėl, kai nesu pririštas, kad va turiu 2 savaites per metus atostogų ir tik per jas galiu išvykti, tai aš galiu dirbti iš bet kur realiai pasaulygi. Turiu tą laptopą, savo dirbu. Tai tikrai daug pavyko pakeliauti ir labai džiugu dėl to, o įspūdžių daugiausiai ir įdomiausiai tai gal Kubai buvo. Nors čia buvo visiškai ne pokerio kelionė. Aš Meksikoje mes gyvenom kurį laiko tarpą ir iš ten žaidėm ir nusprendėm keliom dienom tiesiog su kuprinėm be jokių daiktų, be nieko išlėkti Kubą, pasižvalgyti kaip ten kas.
Žinai, mano pirma mintis, gerai prasme, blemba šunsnakis. Gyvena Meksikoje. Tai... O kokia tavo, vat, tokia svajonių, ta, kuri įdomiausia būtų... Negaliu pasakyti, o tą pačią Meksiką norėčiau, tą pačią Kubą, žinai, norėčiau, Australiją. Pabaigą apie Kubą. Tai Kuba, tai stebino kiekvienam žingsnį. Nes mes buvom dar tokių laikų, dabar gal jau pasikeitė šiai, mes buvom gal prieš kokius 4 metus, 3. Pala, mes, tai čia kas? Aš buvau su pora draugų, keliais draugais, kurie irgi žaidžia pokerį. Tai tas toksai... Atrodė, kad nusikeliam kokį 50 metų atgal ir pamatom, kaip gyveno mūsų seneliai, galbūt tėvai, nes vis tiek ten komunizmas kaip ir tas režimas. Ir pas juos yra jie ekonominiai blokadai nuo berods 70-ųjų metų su pasauliu. Tai, pavyzdžiui, nėra naujesnių nei to laiko tarp automobilių. Vien retro, tokie seni ir visokie. Bet nublizginti. Jo, ir šiaip jie buvo klestinti šalis prieš komunizmą, ten iki 50 kažkelintųjų berods metų. Ir su Amerika gerus ryšius palaikė, ten daug turistų buvo, tai to visokių Chevrolet amerikoniškų mašinų kabrioletų be stogo yra ir retro, ir važinėja vien tokias mašinas. Ir pavyzdžiui, yra įstatymas pas juos, kad jeigu turistas gatvėje pastabdo bet kurią mašiną, jinai turi stot, privalo sustot, nesvarbu, mest viską, ką daro ir vežt, kur tave reikia. Rimtai? Jo, nu va tokių nesąmonių. Ir tai išeini, stovi, žiūri, kuri čia gražiausia be stogo mašina stabda ir aišku, duodė jam ten tų baksiukų kažkiek, nes ten alga per mėnesį $12, jie ten uždirba. Ta prasme, tai jūs ten milijonieriai? Nu, jie, jo, kysa, jo, ir ten nėra interneto, žinai, nėra televizijos, yra tik propagandiniai kanalai. Nu, panaši, vos ne Šiaurės Korėja, žinai. Ten, nu, aišku, nelyginama ten žymiai geriau negu Šiaurės Korėja, bet vis tiek. Į daug visokio absurdo. Ten, pavyzdžiui. Eini į banką, ten pasikeisti pinigų, parašyta bankas dirba iki 5, nu, nuo 9 iki 5 kažkas tokio. Pirmą dienos jau užsidaręs. Nu, nes valdiškas bankas. Darbas, žinai, jie nemotyvuoti, jie pinigų negauna, jie tos valdžios nemėgsta. Tai ai, varom visi namo. Paėmė, jis užsidaro ir išeina namo. Nu. Tau, kokia ten valiuta? O dabar aš neatsimenu. Kažkokia savo vietinę valiutą turi. Ir kas ten dar, nu tokių, kiekvienam žingsnį kas nors nustebindavo, na eini į parduotuvę, tuščios lentynos, nieko nėra, vienoj lentynoj tik kibiras, ten kitoj lentynoj vėl tik kas nors. Bliamba, sakyčiau, knysiprota, nu... Nu, bet rimtai, va kosmosas. Tokie dalykai, žmonės valandiniai eiliai prie mėsos lauke laukia, virš tos mėsos musės ten skraido, bičas be piršto ten ta musė su ranka, ta mėsa su ranka čiupinėja, nu, va tokie dalykai, žinai. Čia jūs Buchavanai buvot? Jo, Havanai buvo. Ei, nesam. Viskas šiaip grįvės į tą Havaną. Net elektros vakarais nebūna tamsoj, viskas absoliučiai, nors nesimato nieko, žinai. Tai jeigu filmuoja kažkokį tai filmą, pavyzdžiui, tenais, tai suranda bene gražiausią vietą, papuošioje belia kaip, nufilmuoja ir vėl dingsta? Ne, matai, ten va tokia yra ir gražių dalykų, tarkim, kad gamta, kadangi turistų žiauriai mažai, bent tuo metu buvo, dabar nežinau, amerikonai neįsileisdavo iš viso. Iš Europos nutoli skrist ir panašiai, ten gal ir brangu skrist su persidimais visokiais. Nu ir žiauriai mažai tų turistų ir tokia gamta nepaliesta žmogaus, tai labai gražus paplūdimiai, baltas smėliukas, ties palmės šapų prikritę, nu, labai šiaip gražu iš tos pusės. Ja. Klimatas labai tobulas, ja. Bet šiaip pats miestas, pati šalis, tai tokia grįvėsia, žinai. Kaip žmonės? Žiauriai faini, labai draugiški ir labai protingi, kas labai yra irgi paradoksalu, nes skurdas, ar ne? Taip. Ten visi gatvėse sėdi, vos ne kelkraščio nieko neveikia, bet yra tas sovietinis toksai irgi, kad švietimo sistema šiaip ten aukštame gan lygiai yra ir jie visi privalo ten baigt mokslus, žinai, ten dirbt kažką, tai ten būna apie ten kokią chemiją ir panašiai tokius dalykus išmano, bet vis tiek gyvena kaip kokiam Afrikoje, žinai, nu labai toks keistas paradoksas. Nepritaiko. Jo, ir pavyzdžiui, tai, nusikalstamumo nėra žiauriai, nes visur milicininkai patruliuoja visada ir už menkiausią ten vagystę ir panašiai daug metų kalėjimo gauna. Mm. Tai tu vaikštai po tokį skurdų juodukų rajoną, bet jautiesi saugus. Ir jie, pavyzdžiui, sėdi gatvėje ir pasistatė žaidžia šachmatais, šachmatų lentą, žinai. Nu, tokie įdomus labai patyrimai. Labai netradiciška. Netgi sutikome, klubo buvo apsauginis dirbo, olimpinis atletas, kuris
su boksu, dalyvavo olimpiadoj. Ir jis ten už tą, ten, nežinau, $40 per mėnesį va, apsauginį dirba klube. Bet jūs nuvyko tiesiog apsižvalgyti, nežaisti? Ten jis nežaidžia? Ne, ne. Nu, visiškai jo, apsižvalgyti girdė. Ką dar? Ai, dar netgi prisiminiau tokį jokingą nutikimą, kad mes galvojom, kad iš Kubos cigarų prisivešim lauktuvę. Nesgi kubietiški cigarai, žinai. Nu ir galvojom, bet kur nueisim į suvenyrų parduotuvę ir panašiai ir nusipirksim, bet tai ten nėra nei suvenyrų parduotuvė, aplamai parduotuvė ten nėra. Tai labai keistoji situacija, mes jį įsigijom. Sėdėjom viešbučio vestibiulį ir kažkoks... Pala, viešbutis tai irgi pusiau toksai trijų žvaigždučių? Viešbutis, mes sėmėm vos negeriausio Kubai koks yra ir jis vis tiek buvo visiškai nutriušęs ir labai prastas. Lietuvoje dviejų žvaigždučių turbūt būtų. Hostelis. Nu, kažkas tokio, jo. Nu ir kainavo šiaip kapeikas, nes tiesiog nėra ten jokių nei naujų pastatų, nieko. Ir tai va tam viešbučio vestibiulį prie kito staliuko sėdėjo toksai, matosi vietinis jodukas ir labai taip pasitempęs, gražiai apsirengęs labai. Ir man taip keista buvo, nes dauguma ten nu, visiškai tokie skurdžiai atrodo žmonės. Ir aš iš smalsumo nuėjau jį pakalbinti. Iš angliškai. Iš čia veikia, ne, ispaniškai. Aš biškai šneku ispaniškai, nu, šiaip labai nedaug. Bet Meksiko gyvendamas kiek pramokau, galvoju, nu pakalbinsiu šį. Nuėjau iki jo pakalbinti, sakau, kaip tu čia iš kur, ką tu čia veiki, matau čia labai gražiai apsirengęs ir panašiai. Tai sako, šitie marškiniai, žinai, kiek jie kainuoja, sako, 20 baksų. Man čia atsiuntė iš Majamio giminės, kur pabėgė. Sako, aš savo rajone pats kečiausias su šitais marškiniais man. Po to ten telefoną, kažkokį smartfoną, nu žiauri, kažkokį prastą ištraukė. Tu įsivaizduoji, sako, čia tu paspaudi ir groja muziką. Tu esi, sako, matęs tokį, jis galvoja, kad ir kiti, žinai, ir kitur nėra, taip pat kaip pas jos. Nes jam tai praplauto smegenis, propaganda, kad visur taip pat kaip pas jos, žinai. Ir sakau, tai ką tu veiki? Sako, kad kažkokiam vos ne kaip kolūkį dirbant, pas jos tokie vos ne kaip kolūkiai, žinai. Ir uždirba ten to savo 10 ar kiek baksiukų per mėnesį cigarų fabrike. Sakau, o, mums kaip tik reikia cigarų, gal mums kažkaip pramušė. Nu, sako, ne, čia prekiauti negalima kažkaip uždrausta, tai nelabai. Sakau, tai gali gal kažkaip vis tiek padarinti. Nu, tai jisai gundėsi, sako, nu, jeigu sumokėsit pinigų, tai gal pabandysim mes ten pavogti cigarų. Nu, šiaip visiškas absurdas. Susitarėm kitą dieną susitikti. Neragi, nei kaip susiskambinti, nei kaip susisiekti. Ne, Facebook'ais neapsikeisi, žinai, telefonais irgi. Tai toj pačioj vietoj sutartą valandą susitinkam. Nu, mes ateinam, tai jis ateina su kostiumu. Su vienu žodžiu lemenė po kostiumu. Čia varlytė visas lakierkom. Su partneriu kažkokį savo būdų išsipuošė belė, kaip į žiaurių verslo dylą čia mes. Atėjo ir... Ir vienu žodžiu, jisai pats nežino, kiek tie cigarai šiaip kainuoja. Nu taip. Nu ir sako, kiek iš duosit mums už tos cigarus. Nu ir ką mes galvojom jiems čia sakyti. Nu pasiūlėm $50 už dažutę cigarų. Ir aš jau matau, kad jis net sunku jam tvardyt laimę ir džiaugsmą, bet bando toksai ramus. Dar pasitarsiu su draugu, pasitarė, sukirtom. Ir visas laimingas išsišiepęs. Mes šiaip patys nežinojom, kiek iš tikro tie cigarai kainuoja daug maž. Tai nusipirkom tokių kohybos, rankų darbo, kubietiškų cigarų. Ir po to skridom į Las Vegasą ir užėjom į parduotuvėlę cigarų. Pažiūrėt, tai Las Vegase, blemba, dabar bijau suklyst, bet dėl $800 dažutę tą kainavo. Bet pardavinėjo, aš manau, kad uždrausta, kad neišsivešė arba neįsivešė. Ne, šiaip pavyko mums jas išsivežti. Bet wow. O šiaip jie tik juos eksportuoja, žinai, pagamina ir eksportuoja. Bet ką jie tokio daro, kad negali visas pasaulis padaryti? Vat, nu, nežinau, sunku pasakyti. Bet tu cigaros šiaip mėgsti rūkai? Aš esu buvęs kažkada visai mėgėjęs ir tikrai šiaip jaučiasi skirtumas, kad jie yra labai kokybiški cigarai. Tik jie laikyti reikia tokio humidoro, tokios specialios dėželės. Nes jeigu tu bet kur laikai, tai tada dregmė paveikia ir viskas. Tada jau prasta situacija su tais cigarais. Tai va, tokia, tikrai, nu, ir aš čia 3 dienas buvau ir jau kiek nesąmonių pripasakau, ne? Ir ant kiekvieną žingsnį grinai, bet, kas kažkas nustebina. Jie tipo gyvena ten minus 30 metų, bet atvažiuoja užsienietis ir, pavyzdžiui, įsitraukia iPhone 7. Tai jie turbūt vos ne
Alpsta tenais? Tai visiškai. Tai pas mus draugas išsitraukė GoPro kamerytą pafilmuot kažką, tai žmonės eina ir žiūri, kas čia yra, kiša akį prie tos sakutės, galvoja, gal pamatys ką nors kaip per teleskopą, kokį, net nesupranti, kas čia per renginys. Bet jokio draudimo nėra, gali filmuot? Jo, šios pusės. Ne kaip Šiaurės Korėja, kur ten aš turbūt nevykčiau tikrai. Kameros neišsitraukščiau tikrai. Šiaurės Korėjai tai netgi uždrausta vietas, į kurias vaikščia tik ten, kur tau leidžia. O čionais, tai bet kur gali vaikščiai. Ten aš žinau, kad netgi, aš nežinau, kiek čia nes visos, bet pavyzdžiui, atvažiuoji, papasakai, aišku, kas tu, kodėl atvažiavai, jie išnaršo gerai tave ir vos nepaskiria tylom žmogų, kuris, ką žinos, kur tu ėjai. Čia Korėjai, ne? Korėjai, jo. Tai net ne tylom, žinok, jo. Netgi taip, palidovas toksai yra, ne? Mano toksai, nu, pažįstamas, jisai pokerį žaidžia, dabar buvo Šiaurės Korėjai. Mačiau vakar 15 minučių išleido su jo interviu, kaip ten viskas vyksta. Tai sakė, kad paskiria žmogų, kuris prižiūri visą. Bet ten galima lošti pokerį? Ne, ten šiaip jisai tiesiog supratau. Keliavo iš smalsumo. Tai paskiria tokį prižiūrėtoją, kad nenuklystum ar... Netgi amerikonas kažkoks pavogė plakatą su tuo jų lyderiu. Jo. Jis įdėjo parsivežti kaip lauktuvę, tai gavo 15 metų kalėjimo, jo nebeišleido iš to šalies. Už tokį dalyką. Pavojinga. Nu. Sakau, gyvenime turbūt tenais nenorėčiau nusiskaišti. Nu, dabar, visas, būtų visas pasaulis sužymėtas, visur buvau, iki laimės. Ne, palauksiu. Man tai įdomu, man kaip tik tokie ekstremalesni dalykai vis kažkaip veža. Bet čia toks ekstremas, nu, įsivaizduok ekstremas, 15 metų. Nu, tai reikia, ten turbūt kalėjimas ne kaip Švedijoje. Ja, reikia neprisidaryti dalykų. Bet galbūt netyčiom galima prisidaryti. Nu, turbūt, aš įsivaizduoju kažką, ne tą kažką nufotografuočiau. Jo, 10 metų. Nu. Klausyk, kaip JAV, kaip Vegasas? Nu, JAV tokį dvilypį įspūdį palikė man kol kas. Su vienu kalbėjau, sako, Vegas. Viskas tenais yra fake. Žmonės Vegas. Yra fake. Ja. Pozityvas yra fake. Paklausė, kaip tau sekasi, fake jam nusišikt, kaip tau sekasi. Jo, šitas tai, tas, nu, žinai, jam tas, kaip tau sekasi, tai kaip labas, nu visiškai. Jis tau pasakys, how are you, tu gali net nepradėti atsakinėti, nes jis neklausys, nusisuks nuo tavęs, žinai. Ja, toksai, kaip priežadis, netgi sakyčiau, bet Vegasas net nėra Amerika, sakyčiau, nes ten yra turistai, yra 200 tūkstančių ar 300 tūkstančių gyventojų pastovių, o šiaip 3 milijonai žmonių būna. Aš norėjau pasakyti. Tai ten realiai turistai yra iš visų vietų ir sunku labai kažkokį įspūdį susidaryti. Dar teko būt Miami ir Los Andželė, tai kaip atrodo, trys skirtingos šalis, absoliučiai, nieko net nesusijusios, žinai. Tai kalba vienyje. Net kalba ne vienyje, nes Miami ispaniškai šneka. Tai Los Andželė 60% žmonių. Jo, tai... Nu, sutinku, kad daug kas labai fake. Bet šiaip patinka Las Vegasas, nes daug turi daug minusų, bet jeigu tu jų privengi tų situacijų, kurios tau nepatinka ir išnaudoji tas, kurios patinka, nu, tai brangus miestas labai gerą laiką. Šiaip nelabai iš tikrųjų, nes jie generuoja visas pajamas iš lošimų, tai kiti dalykai, nu, valgyčiai brangus, iš tikrųjų, restoranai brangus, visur maistas brangus, bet, pavyzdžiui, gyvenimas, nu, tai Lietuvoje viešbučiai tiek pat turbūt kainuoja, jeigu ten. Gal net vos nebrangiau Lietuvoje galėtų būti kartais. Vienas pažįstamas buvo Los Andželė, po to jis nuvyko į Vegasą. Tai sako, geriau praleiskit daugiau laiko Vegase, vos net ten asitakvokit, nes Los Andželė sakė, wow, kosminės kainos palyginus, o Vegase sakė, už nakvynę tai tikrai ten daug nesuplosi. Sutinku, jo, nes mes irgi važiavome į Los Andželą, tai ten žymiai brangiau. Nors ten ir kiek ten kilų, ten daug? 500 metrų? Nu, mes važiavom su sunkumais, tai mes nuvažiavom gal per 8 valandas ar 9, bet šiaip turėtų per 4-5 nusivažiuoti. Tai ir viskas, jo. Kelias tiesiog. Amerikonam tai čia skaitos prie pat, jie iš visų skaito, a, tai čia ir prie pat mes gyvenam, prie Las Vegaso, žinai. 4-5 valandas kelia, tai čia juokas jau. Šiaip iš viso Los Andželė nuvažiavęs, pamačiau tą juodąją dar pusę Amerikos, nes mes pasiklydom vienam blogiausių rajonų. Kur didžiausias, man atrodo, nusikalstumumas aplamai Amerikoje. Comptonas. Aš noriu pasakyti, tik nepasakyk, kad Comptonas. Rimtai Compton, jo. Tai... Fuck the police. Fuck the police, visiškai fuck the police rajonas. Tai, nu, labai baisu, iš tikrųjų, žmonės apsivartoja kreko, ropoja ten visą... Pala, kas yra krekas? Lietuvoje kaip jis vadinamas yra?
Lietuvoje, aš nežinau, ar iš vis turbūt nėra. Sakai? Nežinau šiaip. Bet krekas tai kažkaip kokainas su kažkuo maišyta ir tada rūko jie jį, žinai. Bet ten kažkoks labai nekoks dalykas. Labai greit susidražia žmonės jį vartodami, išvaizdą visą pasikeičia ir atrodo baisiai ir visiškai smegenėlė susisuka, žinai. Tai važiuoja ir ten ropoja per gatvę žmogus, visai vaikšto, visa tokia kaip zombiai, žinai. Ir mes susradom tokį ramesnį kampelį, mes išnomavom automobilį, navigacija sugedo, yra tik tais žemėlapis toks, 20 metų senumo, kur net gatvės nebetos. Ir sustojom pasižiūrėti to žemėlapio ir priejo prie mašinos bobutė tokia ir baladojas į langą. Ir pasižiūriu, bobutė, nu ką, bobutė, turbūt nepavojinga. Atsidarau langą, ta bobutė, oi, čia vaikučiai pasimetėt, jums čia padėt. Pala, baltaodė ar juodaodė? Jinai lotino amerikietė, Meksikone galbūt. Gal jums čia padėt kažką, ko jūs ieškot? Nu, mes sakom, ar tai Holivudą, ar kažkokią Beverly Hills, žinai. Nu, ir rintoj tai aš jums padėsiu. Ir aš taip žiūriu ją, ir jos tokia sakys, pavandenyje labai. Ir Maikė išvirkščia. Supratau, kad jis užvartojus kažko iš tikro. Ir per petį ir ispaniškai šaukt pradėjo. Turim du, aš suprantu ispaniškai kažkiek. Nu ir jau supratau, kad čia kažkas negerai, jau sakau, davai važiuojam iš čia. Ir žiūri, iš kampo išeina toks Meksikonas su popatinė tamaikė baranko, visas ištatravęs, visą kūną, galvą, veidą, viską ir eina taip greitai link mūsų. Tai kaip dėjom spaust, ta babutė griebt mane už maikę su ranka, šiaip ne taip ištrūkam, žinai. Prišigai kelias? Jo. Eina savo. Tai va. Bet kaip taip įmanoma? Tu prasme, tu matai, kad tenais tiesiog yra outlaw. Kokio velnio tu nesusitvarkai? Aš girdėjau, kad tie tipo vos nebijo netgi ten važiuot, policininkai. Tai nevažiuoja. Ir ten tie inner cities vadinasi. Tai ir Čikagoje tas pats, ir Los Andželė. Tie yra tas... Užsibarikadavę kažkaip. Jo, ne? Kažkaip suburbs vadinasi, tai kur geresnio lygio, nu, vidurinioje klasė ir aukštesnioje gyvena. Tai taip aplink miestą vadinkim, o pats vidurys, pati širdis būna tie tokie prasti daugiabučiai ir prasti namai ir kur milžiniškas nusikalstamumas ir panašiai. Ir čia didžiuosiuose miestuose, tai... Taip grįžus į Lietuvą, einu aš vakarė ir toks laimingas, kaip čia saugu visur, kaip čia, ta prasme, iš to saugumo pusės arba netgi to, kiek mažai narkomanų visokių ir panašiai, tai pasimatė ir ta tamsioji pusė be keliaujančių. Kaip pas Los Andželas, didžiulis? Jo, milžiniškas, tie keliai didžiuliai, painus, eismas, pavojingas šiaip. Ten, aš mačiau nuotraukas, ten yra tiek aukščio išvažiavimo kai kuriuose vietose. Jo, tu važiuoji kokia šešių juostų kokiu eismu ir trys išsišakojimai visas pusės ir greit dabar susigaudyti, kurį čia sukti. Jeigu ne, šimtas kilų. Panašiai mes buvo, kad mums teko gal 50 apvažiuoti kilų. Jo, sunku susigaudyti visai. Kas, kaip kinai? Vieną kartą buvai Kinijoje? Kinijoje buvau du kartus, bet aš realiai buvau tik Makau, tai labai sunku spręsti, nes tai... Makau tai miestas ar regionas skaitosi? Makau tai yra tokia kaip sala, kuri priklauso Kinijai ir jinai dar iki 91 metų Portugalijai priklausė. Ir tik po to pradėjo, buvo kolonija ir po to Kinai išsipirko, man atrodo. Bet šiaip, nu, jinai visiškai prie Kinijos, perplauk laiveliu ten valandą ir tu Kinijai. Nu, tai Honkonge va, dar buvom, bet Honkongas vėlgi yra tokia taip, kaip atskira teritorija, bet irgi priklausanti Kinijai. Tai aš tikrosios tos Kinijos kaip ir nepamačiau, nes ten suvažiuoja jau, ten yra brangu labai, ir ten suvažiuoja tik turtingi kiniečiai pramogauti. Tai tu pamatai tą Kinijos turtingųjų žmonių dalį, bet tu nepamatai to kasdieninio kiniečio gyvenimo, kaip... Kuris gyvena dėžiai. Kuris gyvena, kas ten vyksta, tai to taip ir nepamačiau. Ja. Bet tie turtingiai kiniečiai, nu irgi daug įdomybių šiaip. Įdomi šalis, įdomi kultūra, moteris vargšės užguitas, beproto užguitas. Ta prasme. Jeigu tu esi žmona šeimoj, tai tu esi vos neindaplovė Kinijai. Tu negali nieko daryti.
ir aptarnaujančiam personalė, tarkim, vat ateini į masažą kokį nors, tai kinietė tavo atsiklaupus kojas mazgoja, tam visai paprašai vandens, tai atsiklaupus atneša, tai paduoda. Kažkokia tokia kultūra, taip moterį, nežinau, sudaiktinti, bet tuo pačiu, jeigu moteris yra successful, sėkminga kažkokiais ir tik karjeros siekia, gali būti toks. Tai yra įmanoma, bet tada jin bus vienišai, tada neturi vyro, nes nu, vyrai visi užgujėjęs. Tai daug sutikau, makau vienišų, sėkmingų moterų. Jų ten yra daug, jos varo su draugiam atostogauti ir panašiai, jis visat vienišos. Jeigu jūs sėkmingos, tai vienišos. Tai toks irgi įdomus paradoksas. Bet čia religija sumenkina moteris? Budizmas? Aš nežinau, pas jos konfucianizmas. Labiau jie iš viso tokie į dievus net nelabai tiki. Jie į darbą ir į tokie, nežinau, į ideologiją labiau yra įnikę. Negu jį, šiaip nelabai religingi iš tikrųjų. Nu, matai, tenais jokių bažnyčių, aš net nežinau, kaip vadinasi tada pas jūs. Šventiklų ir panašiai. Šventiklos. Ne. Kaip atrodo turtingas kinas? Žiauriai per daug išsipuošęs. Aš norėjau pasakyti. Žino, kaip jie mėgsta dabintis, visur blizgučiai, ten vyrai 100 000 užsidėjo ant savęs dolerių, ten įvairiais būdais. Bet ten... tai ne feikas viskas? Viskas ne feikas, jo. Auksas? Laikrodžiai, apyrankės, tos visi kažkodėl turi tas vyriškas tašytas. Tokias, kur nepasikabino, ar rankui nešiesi, žinai, ta tokia tašyta. Tokia pederastkė. Visi su tom pederastkėm kokiam nors, kuprinytės, viskas blizga, mirga, marga. Kokie nors kėdai bus lobotinai su kokiais spigliukais auksiniais tenai, žinai. Ir moteris irgi kailiai. Pala, tu čia apie vyro lobotinus? Jo, apie vyro, apie vyro. Vyrai labai, jie į dizainerių rūbus, į madą, į visokius pasinešę. Į laikrodžiai brangiausiai irgi pas visus. Ir moteris, tai irgi kailiai tenais, aukštakulniai suknelės, šukuosinas, tu ten ateini ir kaip fashion show kažkoks vyksta, žinai. Ir tai yra normalu tiesiog gatvėje? Jo. Aš Hongkonge kiek žiūrėjau, tai ten, nu aš įsivaizduoju, koks koncertas pavyzdžiui Lietuvoje, tai ten Hongkonge visada gatvėse koncertas. Nu tiek žmonių. Minios. Hongkongas yra žiauriai, per daug ten žmonių yra. Yra mažai vietos ir žiauriai daug žmonių, kaip ir kokiam Singapūre, ar ne? Singapūras tai yra dydžio, kaip man atrodo, bijau sumeluot, bet galvos ne Palangos dydžio, jis žiauriai mažas. Rimtai? Jo, per pusvalandį gali skersai nuvažiuot, o gyvena 6,5 milijono žmonių. Tankis koks žmonių? Tai ir tam Hongkonge tankis beprotiškas, visur prasigrūs sunku, visi lėkia, bėga, skuba. Jo. Įdomus klausimas, skiriasi maistas, jų kinietiškas nuo mūsų gaminamo kinietiškas? Beproto, pas mus ne kinietiškas maistas, Fufelis, pas mūsų vakarietiškas maistas. Ten skaniau? Ne, čia. Atvirkščiai? Ten žiauriai blogas maistas. Vau, wow, koksai neskanus kinų maistas, iš tikrųjų, tikrasis. Tai pas jos pagrindai kiauliena, tokia riebi labai, koldūnai ir, ką aš žinau, kas ten dar, tokie va pagrindiniai dalykai. O pas mus vištiena visada, antis, žuvies. Tai visi saldžiarūkščiai, kur pas mus, pas jos net nėra tų saldžiarūkščių patiekalų. Rimtai? Jo. Kai valgo, kaip atrodo jų maistas? Nu, ryžiai tai tikrai ryžius yra. Ryžius valgo, jo, valgo tas ryžius, bet maistas tai nuvylė. Iš tikrųjų, pirmą kartą, kai atvarėm, kažkoks labai tragiškas buvo. Jeigu vištieną užsikai kažkokį juodą atneša, nekokybišką, žiūrėjau, visi produktai nekokybiški, bet dabar antrą kartą buvom jau biškį apsitvarkę. Tai aš su tokiu draugu, kur domis išnekėjau, tai aiškina, kad galbūt pas jas įstatymai, kad negalima jokių importuotis produktų, o jų vietinių produktų yra žemi kokybės labai standartai, todėl pigiausia, kaip įmanoma, augina tos gyvūnus ir taip toliau, nu vienu žodžiu, kad prastos kokybės tas maistas. Ir dabar antrą kartą buvo jau viskas pagerėję, bet vis tiek patys patiekalai, tai nu kaip diena ir naktis nuo mūsų kiniečių skiriasi. Nu jo, daug tu lietuvi, žinai, jodą vištieną, ką jis to pasakys? Nevalgys. Nevalgys, tu greitai uždarysi šitą, žinai, kelias kelią tavo. Ja. Bet nesijaučia ten komunizmo, ten irgi komunizmas. Nu, ten toks švelnus komunizmas, bet nu, tai gal jaučiasi. Nu, tai tu Hongkonge buvai, įdomu turbūt kaip pačioje. Ja, aš Makau ir Hongkonge buvau, o pačioje Kinėje kitai bus, nes mes skridom vien jau per Šanchajaus ir Pekino oro uostus, tai ten, žinok, jau jautėsi. Jau stovi tam oro uoste Pekino biurokratijos belikiek, per kelis patikras, kažkokias bereikalingas, nesamoningas.
eilės milžiniškos, pilna stovi tų kažkokių kaip spaliukų, čia kažkokius spartinių prisiklyjavę lipdukų, žinai, visi kaip vienodai atrodo, apsirengia visi vienodai, veidu išraškas visi vienodai, jo, jau ten jautėsi, žinai. Tai aš įsivaizduoju, nuvarius į tą tikrąją Kiniją, turbūt pasijaustų kaip reikia. Blecha, klausyk, nuostabioje šaly gyvenam iš tikrųjų. Būtų šiek tiek šilčiau pas mus žiemą. Tu čia šitiek daug pliusų, jokių stichinių nelaimių, pagalvok, terorizmo nėra. Nu, tu tu žinai. Nu, šiaip saugu pakankamai, nors čia vyksta tie dalykai, bet žmonės iš eskaloja kokį vieną ten va, nusikaltimą, šneka apie į mėnesį ir galvo, kad čia žiauri nesaugu. Kur kitur kasdieną vyksta tokie dalykai. Kartu daugiau netgi turbūt kasdien vyksta. Tai šiaip Lietuva, maistas skanus, tarnybos visos ten maisto veterinarijos ar taip toliau prižiūri, žinai, sunku apsimuodyti. Iš viso maisto kokybė yra labai aukštam lygi Lietuvoje, už Amerikos žymiai aukštesnė. Rimtai? Jo, nes reikalavimai maisto kokybė žymiai aukštesnė. Pavyzdžiui, Amerikoje tose pačiose gėrimuose, vaisvandenėse, tarkim, nestiko, kaip paimk, bus daugiau cukraus vos ne dvigubai. Tose pačiose visokiose saldumynuose, imk tą patį šokoladą, bus irgi daugiau cukraus. Žuvi, ten tunas ir panašiai, yra leistinas gyvsidabrio kiekis žymiai didesnis, todėl vėl jinai bus prastesnės kokybės. Tai Lietuvoje maistas tikrai aukštos kokybės. Žinai, Laurinai, aš dar prieš kokius 10 metų svajojau apie Ameriką, man buvo wow. Nu, žiauriai man kažkas ją pardavė, žinai, televizorius turbūt, serialai, filmai ir taip toliau. Man Europa buvo, ai, neangliškai kalba, čia nais, ne Kalifornijos nėra, Hollywoodo nėra, žinai, Venice Beach nėra, ne Miami's. Bet kažkaip pastaruoju metu aš žiūriu tą Ameriką, kažkaip nelabai net dar norisi. Man Europa, žinok, dabar pirmoji vietoj. Daug įvairių šalių, žiauriai daug visko, senas kontinentas, Koliziejus, Paryžius, Barsa, belenkiek visko yra. Ir kiek vat girdžiu atsiliepimų, tai sako, Europa yra wow, nėra ką lyginti. Dėl maisto kokybės, dėl žmonių. Ir architektūra, ir žmonės. Ir santvarka pati, pavyzdžiui, Amerikoje žiauriai daug tų heiterių vadinamų yra. Nu, ta heiterizmo kultūra tokia išsivyščiasi, nes yra milžiniška socialinė nelygybė. Tai yra viena didžiausių pasaulyje. Kaip tu turi minį arba labai daug uždirbantys? Jo, kaip ir Rusijoje, tarkim, ir panašiai. Top 20% nuo apatinių pagal pajamas 8 kartus skiriasi. Ir tarkim, koks va Miami's, ten ir dar tie top labai mėgsta rodyti savo turtus. Ir tokie Miami, ten Rolls Royce'ai, Bentley, batai po 20 tūkstančių dolerių, ten tos grandinės, žinai, vis rodosi. O ta darbinė klasė ten grumoja kumštuku. Mes važiavom autobusu vieną kartą, nu ką, žinau, galvom, autobusu pavažiuosim. Visi kokie pikti keikiasi, nors turi tos iPhone'us, turi tos savo sneakerius užsitaupę, žinai, bet visi nepatenkinti, o čia turčiai neleidžia mums greit pasiekti namų, čia kamštis, nes po 3 mašinas visi turi, jo, visas autobusas piktas, rėkia, kokie visi čia blogi, žinai. Ir labai daug to sutinku, žinai, nelaimingi labai yra tas vidurinės ir žemesnės klasės žmonės, nes neturi to, ką turi kiti, žinai, yra ta nelygybė ir netgi visuomenės laimingumo yra kažkoks koeficientas, kuris labai tiesiogiai koreliuoja su ta socialinė lygybė. Ir tarkim, jau Japonijoje, Švedijoje, Vokietijoje yra apie 3 kartai tik skiriasi tas viršus nuo apačios, žinai. Ir ta visuomenė sveikesnė yra. Iš to ir tos mental problemos išplaukia. Pavyzdžiui, Amerikagi pirmoji vietai pasaulyje pagal psichologinius sutrikimus. Kiek žmonių turi visokių sutrikimų. Blemba, ten iš tikrųjų pasižiūri, kuo ten žmonės užsiminėja, ta prasme, yra nusikalstamumas vienoks, bet kokie būna atvejai tenais, kaip paskaitai, ką ten gali išdarinėti žmonės. Tu net nesugalvosi, atrodo, europietis net nesugalvos tą padaryti, žinai, tokį nusikaltimą, kaip jie tenais sugalvoja. Čia kaip pavyzdys, kad ten vaikas mokyklą išaudo, ne, kažkas tokio. Čia tai iš vis, aš nežinau, nu, yeah. What the fuck. Tai daug kompleksinės tokios ir tai ne vienkartinis atvejis. Yeah. Ir tų ginklų visi turi visat kažkodėl. Mes kiek Amerikoje buvau jau nemažai kartų, važiuoji ten taksi, bet kurio paklaus taksistų, visi ginklų belekiek namie turi, žinai. Nu, bet kurio vos ne žmogaus paklaus, visur tie ginklai. Tai ginklų žiauriai daug, pirmi pasaulį pagal narkotikų suvartojimą, pirmi pagal psichikinės ligas. Nu tai kai šitus 3 sudedi, tai kodėl, ane? O kodėl pas mus taip yra? Ganas tas nusikalstamumas beprotiškas. Ja. Klausyk, bet kaip mums tai pardavė? Kodėl iki šiol parduoda, kad jinais yra super šalis, nereali šalis, viskas matai, yra super? Matai,
Nu, visų pirma, turbūt parodo Miami, Los Andželą, Čikagą, New Yorką. Viso kito neparodo, ten vidurinės turbūt, vidurio paties, kur vapšiai paprasti žmonės ir nieko nesiskiria ir šimto kart blogiau turbūt gyvena negu ten Europa ir taip toliau. Ten. Bet kad, nu matai, jie uždirba gerai, vat dėl to, tai tu neprisikabins, ten padavėjas, Las Vegas, ten 5000 dolerių uždirba, tarkim, rimtai. Taksistas irgi, bet ar būtinai jie dėl to laimingi, tai čia kitas klausimas jau, žinai. 5000. Jo, jie uždirba, tai, nu, tas tai tikrai yra. Yra daug gerų dalykų labai, bet to pačiu daug ir netokių gerų dalykų. Buvau netgi, pala, prisiminsiu tai kažką prisiminęs, papasakoti, nu nesvarbu, vėliau. Klausyk, papasakok apie tai, su kuo atisi dalinėsis stalu, tai sakykime, su Neymaru sakei, su Tito Ortizu. Ne, Ortizo tai tik ir mačiau, kad didelė galo pas su tais Red Bulliais, aš nežadžiu pats jo, jo. Nu, aš šiaip, iš tikrųjų daugiau nelabai kažko, man tik prie sekančio stalo nuo manęs žaidė, kur visą akių kontaktas galimas Ronaldo, bet tas senasis Ronaldo, žinai, kur jau baigęs karjerą, jo. O šiaip, kas čia dar, nu, žaidžia šiaip visokių žvaigždžių tą pokerį, tik neteko sutik dar ten. Gerardas Piqué, futbolininkas, labai mėgsta žaisti, atvažiuoja į tos turnyrus. Nadalis, Rafaelis, Ševčenka, va, kur baigia karjerą, futbolininkas labai mėgsta. Šiaip Amerikų iš viso ir ten DiCaprio, Matt Damonas visok žaidžia. Kas ten dar, Affleckas labai didelis fanas yra. Pokeriai jis atvaro į Las Vegasą vasarom pažaistus. Klausyk, nu, pradėkim turbūt nuo to, kad pokeriu yra keli šimtai metų. Labai senas žaidimas ir jisai prestižinis, ne? Jisai... Nu, nežinau, sunku pasakyti. Vieni kaip tik sako, oi, čia kažkoks praščiok užsimimą, žinai, kiti kaip tik sako, va, pažiūrėk, žvaigždą žaidžia, žinai. Sunku pasakyti. Esi žaidęs kažką kitą, blackjacką? Ne, nieko nesu. Tai pokeris ir viskas? Jo, pokeris ir viskas. Pačiu pradžiu, man, žinai, užkliuvo šiek tiek, tu pasakyti, kad kiekvienas gali išmokti ir dabar pabandomų koreliaciją tokią pravest. Kiekvienas gali pasižiūrėti kažkiek video, kažkokį tai valandų skaičių praleisti, kažkiek laiko, nu, ten ne dieną, ne dvi, galbūt mėnesį, du, tris, pusmetį, metus, perskaityti kažkiek medžiagos, kažkiek pasipraktikuoti galbūt su draugais, po to galbūt be pinigų, po to su mažiau sumom, ir gali tapti pokerio žaidėjais, kurie galėtų save išlaikyti. Nu, aš to įstikinę šiaip pasuoju. Juk netgi tavo, jeigu savybės kažkurios netinka ar ne, tu jas gali išsiugdyti. Tarkim, tu neturi kantrybės, eik pas kažkokį terapeutą, su kurio draugė ugdysite tą kantrybę. Perrinks protiniškį. Jo, tu tenais esi nemotyvuotas ar dar kokios tavo problemos, nuvažiuok į seminarą kažkokį, susitvarkyk tą motivaciją. Tau ten nerimas kyla, dėl to tu bijai failint ir nesiemi veiksmų, vėl gali išsigydyti. Nu, viskas mano supratimu beveik yra sutvarkoma, labai reti išimtiniai atvejai, kai kažkas jau yra liguistas. Jau kai yra kažkas liga, tada turbūt jau sunkiau, žinai. Bet kažkiek laiko skiri, praktikuoji, skaitai, žiūri ir uždirbi, nu kiek, vidutinis, ne tu, bet vidutinis... Pokeristas gali Lietuvoje uždirbti, kuris Lietuvoje vien sėdi ir, sakykime, online nulošia. Nu, pavyzdžiui, per mėnesį. Nu, blemai, labai šiaip sunku pasakyti. Nu, apie tūkstantį met nes nekalbam. O ne? What the fuck? Vidutinis, nežinau. Šiaip nelabai galiu, žinok, atsakyti šitą klausimą, bet... Nu, turbūt... Nu, porą tūkstančių dolerių gal uždirbti. Wow. Tai teoriškai tik tai reikia panorėt. Nors gal aš ir išpučiu čia tos skaičius, nes aš kiek nežinau žmonių, kurie žaidžia ir nepliusuoja. Aš žinau, žinai, tos, kurie pliusuoja, aš nežinau tų, kurie nepliusuoja. Tai tą bendrą vidurkį suvedus, kas ten darosi, tai labai sunku pasakyti, žinai. Kurie stengiasi, žinai, vis tiek tobulinas ir nepliusuoja, tai vis tiek manau, kad yra ir tokių, nebus, kad visiems pasisekė. Nu tai faktas, nes kitaip visi kaip ir varytų. Jei tai būtų lengva labai, tai visi darytų. Tai apie tos vidurkius, nu, kažkaip sunku spręsti labai, nes čia, vat, yra turbūt tas rytis, kur didžiausia nelygybė, žinai, nebus, žinai, vienas advokatas ten uždirbs tiek, kitas gal tris kart daugiau, o čia vienas uždirbs tiek, kitas gali šimtą kart daugiau uždirbti. Čia milžiniška nelygybė šitoj srity yra. Tai čia irgi pagalvot reikia prieš užsiemant, kad galbūt tu gali būti nelaimingas, nes matysi, kaip kitiems geriau sekasi ir nervuosias. Sieji savo gyvenimo dar su pokeriu, ar galvoji, kad kažkada reikėtų nustoti? Šiaip sieju.
Nežinau, neįsistatau kažkokius rėmus, būtinai gali būti, kad man susišvies. Aš šiaip mano požiūrį dažnai keičias labai. Aš vis naujas informacijas gaunu kokias. Nėra, man patiko labai va dabar tokia Tools of Titans knygą skaitau. Tai kažkuris žmogus, toks milijardierius sėkmingas, Peter Thiel, berods, yra sakęs, kad jis turi labai stiprų požiūrį, bet jo neįsikibęs laikas. Jeigu jam kažkas sėdės ir argumentuotai per valandą išaiškins, kodėl yra kitaip, ir jisai tos sutiks tais argumentais, jis iškart, va, sprektu pakeista savo nuomonę. Tai man taip dažnai būna ir dabar gal atrodo vienaip, o gal aš po metų ten tapytojų norėsiu būti, nežinau. Kažkas pasakys, ai, come on, Laurina, pernelyk rizikinga, davai kažką kito gal. Na, arba, tas pats versas, o ne, galbūt pasiners į tą patį verslą. Gali ir... būt, arba patiks kažkokia kita veikla, kurią pasibandysiu žiauriai. Mano užvaldys visą protą, nežinau. Visaip gali būti. Kada, kokia kelionė nusimato dabar į pokerį turnyrą? Dabar poryt į Monaką išskrendu žaisti. Nice. Ir serijos. Buvęs tenais? Buvau. Du kartus kol kas. Ja. Na, tokia įdomi vietelė. Labai. Turbūt prabangiausia, kur esu buvęs pasaulyje. Pasaulyje, ne netgi? Manau, kad taip. Manau, kad taip. Klausyk, Monakas yra kita šalis, dabar ne Europos Sąjungoj, bet tu gali be jokių vizų tenais pakliūti? Gali, jo. Nu, tenais labai įdomiai. Ta vieta, visa vieta, Monakas ir Monte Carlo, kaip ir jie dvi skirtingos, bet kaip ir viena. Monakas yra miestas, Monte Carlo yra miestas, Monako yra valstybė, karalystė. Aha. Ir realiai Monakas yra kaip ir Prancūzijos dalis, taip. Monte Carlos Italijos. Netgi taip. Jo, bet aš nesu visiškai įsigilinęs 100%, kaip ten pasiskirsta tas visas valdymai ir panašiai, bet žinau, kad Monakas turi savo princą. Taip. Ir jisai ten turbūt diktuoja, kaip viskas vyksta. Bet tu nuvyksti be jokių... Be problemų, jo. Lietuviško paso kartelė turi, ir viskas. Viskas. Tame jokių problemų. O dar tavęs, va, norėjau paklausyti, irgi įdomu. Pats kaip savo ateitį ir matai kokiose srityse, ar būtinai čia sportas papildai, ar gal dar pasibandyti kažkokį. Manai, tokia rinka, žinai, mes dabar nuo gegužės pabaigos paleidžiam antrą projektą, naują visiškai nesusijusį verslą. Verslo konsultavimas, konsultingas, pušinimas labiau žmonių, žinai, toksai, man to vadinasi, verslo maratonas, kažkaip tai vadina. Dabar bandomoji grupė pas mus yra jau šeštą savaitę pasibaigė iš 7, žinai, super visų rezultatai iš tikrųjų, pofik. Žinai, tai va, tai nuo gegužės jau surinksim už pinigus tą grupę, tokį verslą darysim, o šiaip dėl šito aš žinok nesu įsitikinęs, nes aš žinau, kad menkiausias kažkoks ekonominis nuosmukis turbūt, kad kirs iš karto per tokius, žinai, kaštus, kur pala, aš dabar negaliu savo to leisti, ko aš čia negaliu savo to leisti papildo kažkokį, tai turbūt man papildo nereikia. Tu labai trapi, žinai, ir daug pažeidžiamumo čia yra, tai aš dėl to ir bandau apsisaugoti iš kitų pusių, plus aš juk trenerio licenciją turiu, galėsiu dirbti sporto salėje, žinai, ir kaip ir sakiau. Tas backup plan. Backupas yra, jo, tik panorėsi, yra, žinai, plus, nu, sėkėjų nemažai, galėsiu ir žinomas esu, sakykime, sporto pasaulyje, tai bet kokį klubą nuėjęs, jeigu priims trenerių dirbti, tai turėsiu tikrai backup planą ir gyvensiu neblogai. Iš kitos pusės ir šiaip vystau, aš dabar, žinai, kaip ir sakiau prieš tai, kad vystau ne šitą verslą, aš dabar visas pajėgas telkiu būtent ties savimi, žinai. Šitas verslas pasibaigs, bet jeigu aš turėsiu reputaciją, jeigu žmonės manimi pasitikės, kad mano žodis bus kažko vertas, aš užsiimsiu kitą veiklą, žinai, nuvesiu žmonės čionais kažką nupirkti, įsigyti paslaugą, prekį ar parekomenduoti ir taip toliau. Na, tas, ja, labai gerai yra savo turėti tokį brandą vardą, netgi kažkokiam investicijas renka, tai kažkokiam verslui užsienį, pavyzdžiui, kai būna tie visokie crowdfundingai ir panašiai, kad tu sugalvoji idėją ir nori, kad tave daug žmonių investuotų ir jie dažniausiai lead kažkokį veidą turi, kuris tai daro. Ir jeigu jis turi gerą reputaciją, žmonės nori prisidėti ir panašiai, tai čia irgi tau galimybė atvirai. Faktas, bet žinai, daug reikia dirbti su to. Nu, yra dalykų, kurių aš galbūt nenorėčiau daryti. Pavyzdžiui, nemokamų seminarų mokyklose, kitose miestuose, mažiuose miesteliuose. Nu, pavyzdžiui, nu, sakykim, taip, dabar trečiadienis, rytoj yra bus MRU naktis. Tai mano seminaras trečią nakties.
Aš galbūt mėliau, žinai, miegočiau, bet aš žinau, kad to reikia. Šiaip ir žmonės, nu, jeigu patys paprašė, aš prisiprašiau, tai ir jiems reikia, man to reikia. Ir šiaip darbas, toksai nuolatinis, kuris neteša pinigų. Finansiškai man neteša tas pinigų, bet tai atneša ir karmos teigimas, ir šiaip tiesiog žinomumas ir taip toliau. Nu, pavyzdžiui, šiandien visą dieną praleidau kraujo donorystės akciją padarėm. Atėjo žmogus, sekėjęs mano, jisai pats daug kartų yra pridavęs kraujo. Sako, aš susitarsiu su nacionaliniu kraujo centru, ar galim padaryti akciją. O tu paskleisi per savo kanalus ir prikviesi žmonių. Nu, sakau, okay, žinai, aš galbūt mėliau, žinai, sėdėčiau, rašyčiau programas, kurių dabar reikia parašyti. Nuvykau, visą dieną tenais praleidau. Ir, pavyzdžiui, prieš savaitę buvo 16 tik tai žmonių pridavusių kraujo to pačio vietoj, šiandien 51, žinai. Reikia tą daryti, tą sunku. Ir labai, aš nesu buvęs dar apsišykęs, bet galima, aš manau, kad labai lengva prisidirbti ir po to tą reputaciją atkur bus sunku. Todėl čia nes reikia pafiltruoti šiek tiek, galbūt, ką sakysi, vėlgi tas heitas, žinai. Ar tai didėjęs sekėjų skaičius, tas heitas jis irgi didėja. Tai čia nes dvi pozicijos, arba aršiai kovot, bandžiau visą tą laiką, dabar aš atleidęs, arba tiesiog užblokinu, arba tiesiog nusišypsau, žinai, arba parašau, kad, nu, pyksti ant savęs, žinai, net manęs. Yra savo pliusų, yra savo minusų. Ne, čia tas toks newschoolinis variantas, kažkokius daryti, kur tą vertę nemokamai kažkiek, taip. Bet tau po to tai atsipirka. Turėtų atsipirkti, ja. Žinai, aš negaliu dabar pasakyti, kad atsipirks ar ne. Toj Tools of Titans knygoj daug kas labai akcentuoja tą turėti 1000 fanų, ne? Taip. Ilgainiui susikūrė bendruomenę kažkokia. Ten, ta bendruomenė, tarkim, yra 50 tūkstančių žmonių, bet iš jų tavo jau tokių fanų yra 1000, kurie pasiryžę pirkti ten tavo už 10 dolerių, tarkim, ar maikutę, ar ką nors, žiūrėk, jau 100 tūkstančių dolerių. Na, kad jeigu tu ilgainiui turi tą 1000 fanų, tu jau esi gan saugus, tu gali jau monetizuoti visą tą reikalą, žinai. Tai kad dažniausiai, žinai, ir perka dažniausiai ne produktą, perka žmogų. Būtent idėja tavo, idėja ką tu reprezentuoji. Ja, nu, pavyzdžiui, Elon Muskas, žinai, su tom Teslam, tai daug kas tą idėją taip, irgi perka. Taip, vizionierius, futuristas, žinai. Ja. Kiek jisai turi projektų, kurių dar nėra pardavę, nu, tai neturi užčiopiamųjų net. Tiesiog yra pristatęs, kad taip ir taip padarysiu, wow, jau ja, suneša fan. Kiek pinigų milijonų, žinai, jau investuoja. Tiki žmogaus viziją, pačių žmogum tiki ir tiek. Dar pastebėjau, pas tave turbūt tokia yra tas užtikrintumas ir saugumas tokia viena pagrindinių vertybių, ar ne? Nes aš buvau Tony Robbins'o seminare tokiam ir jis aiškino, kad žmonės paprastai vadovaujasi pasąmoningai, patys to nesuprasdami, viena iš 6 berods pagrindinių vertybių žmogus, ne, gal 9 jis vardino. Nu ir vieniem, pavyzdžiui, neužtikrintumas yra vertybė, pavyzdžiui, kad visat, jie nenori to pastovumo. Taip. Jeigu bus pastovumas, tai jam tada jau blogai, jie tą nori visat. Ir rizikų visokių keliauti ir taip toliau, o kitiem kaip tik yra, žinai, tas toks saugumas. Ir va, tu minėjai, kad yra backup planas ir panašiai, žinai. Kad... Nu taip, supranti, kada, ot, pavyzdžiui, kaip ir tu, pavyzdžiui, dabar uždirbi, nu pavyzdžiui, 1000 eurų, o prieš tai uždirbau 200. Tai įsivaizduok, kaip tau sunku bus grįžti prie 200 eurų, psichologiškai, fiziškai galbūt susitvarkysi, nu pavyzdžiui, dabar 2000 iki 500 nusirys. Tu išgyvensi viskas ok, bet psichologiškai, tai tas pats yra, žinai, aš dabar turiu tiek visko kaip ir aš žinau, kad galiu būti pažeidžiamas, tai aš geriau, bet turėsiu backup planą ir kada kažkoks šūdas smoks, pavyzdžiui, kaip 2008 metų. Jo, nepilnojama. Jo, tai aš jau... Nu, nueisiu į sporto klubą, galbūt pasportuosiu, galbūt Nastė čionais patirbės, aš patreniriausiu, po to pasikeisim, žinai. Nes šitas taip... yra kažkiek, tikrai, aš irgi pagalvoju apie tokius dalykus, kurs nuo kartą. Dar vadovaujasi tokiu visą tokia mintim, kai galvoju kažką daryti rizikingo ar ne, kaip aš galiu pralaimėti, jeigu aš čia be nieko atėjau šitą reikalą, žinai, nu, pradėjau basas tą pokerį visiškai. Blogiausia atveju, tipo, nu, ne, aš kaip ir jau turiu kažką, ką praras, bet to pačiu ir neturiu. Tokį, nu, požiūrė reikalas gi viskas iš tikrųjų. Va tai man svarbus iš tikrųjų dar progresas. Pavyzdžiui, aš pasižiūriu per praeitus metus, buvo taip, dabar taip, man viskas ok, aš viduj jaučiu, kad viskas, o, gerai. Bet jeigu aš jaučiu, kad stovi kažkas vietoj, arba atsirado galimybė, bet aš jos neišnaudoju, visai nesinėjaučiu, nes atsirado galimybė, pavyzdžiui, prieš naujus metus, žmona sako, o, žiūrėk, čia patalpos kažkokios naujos galbūt pasižiūrėt, ai, nu, okei, okay, užkrito, žinai, tą mintis pasiskambinau,
Nu tik tai patalpos didelės. Kiek didelės? Šiandien 5 kvadratų, ten 103. Brangiau. Pačiam reikės įrengti. Ten 10 tūkstančių, galbūt 15 tūkstančių įrengimui. Bam, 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 bam. Nu, okei, užmečiau mintį. Nedavė ramybės, po kelių dienų sakau, visio, jamam gerai, žinai. Tai dabar irgi investuosiu belie kiek savo turimų visus pinigus, nežinau, ar atsipirks, bet aš bent jau būsiu patenkintas, kad aš atsirado galimybė, jeigu man visą tai iš kažkur siunčia galimybę, pakit, geriau, žinai, geriau aš apsišyksiu. Bet turiu planą B, apsišyksiu, reiškia, eisiu dirbti treneriui ir mokėsiu už paskolą. Saugiklis yra gerai. Progresas, aš toks apsėstas progresas, tipo. Nes daug žmonių labai kiša koją, kad jie savo visą savivertę su rezultatu tiesiogiai susiję. Pokeryje, nu čia iš pokerio perspektyvos labiausiai turbūt. Kad tarkim, jam gerai sekas, tai visas pasaulis po kojom, jam blogas mėnesis, tai tada subyra, žinai. Taip. Ir panašiai. Arba išsikelia kokį tikslą ten aukštą, tarkim, įgyvendina jo 70% metų gale. Taip. Kaip pavyzdys, ir jie nepatenkinti, kur nu iš tikrųjų jau tas 70% yra nemažai. Aš kiek esu matęs, tarkim, žaidėjų, kuris ten sėdi tam 5 žvaigždučių viešbutį, valgo ten tą gerą maistą, keliauja ir panašiai, ir jis nelaimingas, kad jis savo visas nepatenkintas, kad savo tikslo kažkokia nepasiekė. Kur reiškia, jisai visą tą savivertę sieja su rezultatu, o aš tengiuosi sieti su tobulėjimu, su progresu, kad buvo ir kol aš tampu geresnis, net nebūtinai pokerį, ar ten sportą, ar ten mitybą, ar skaitau knygas, domiuosi kažko, tol aš gerai jaučiuosi pas save. O jau rezultatai išplauks iš viso to proceso. Na, aš labiau kažkaip taip žvelgiu tą reikalą. Psichologija, viskas galva. Ja, kaip jinai tau susuks visus reikalus, taip ir bus. Galiu sėdėti ir uždirbti 1000 eurų ir sakyti, wow, aš sėkmingas, man viskas ok. Ja. Glisė, tik tai 1000, eina savo, reikia būtinai to, ir gali suvalgyti save. Ja, kiek turi būti stiprus psichologiškai? Ja, viskas galvoja, mes su draugu taip vis atsakom, jo netgi slapyvardis internete viskas galvoja. Ane? Pusikačiau, kad atvykai, sorry, kad taip gavusi, nepakrovo kameros, nesakau visą dieną šiandien tenais, buvau kažkaip net nepagalvojau. Bet aš iš tos paskatos ir atvykau čia, nes galvojau, kad turėtų būti įdomu pasikalbėti su.